Tai su pergalė treneri, kas jūsų nuomonė šiandieną lėmė jūsų ekipos sėkmę? Nu, komandos kovingumas, tikrai buvom vienu momentu įkritę į duobę, bet padarėm išvadas per didžiąją pertrauką, atsitėsėm ir to pasakoje šventėm pergalę. Daug emocijų, daug ginčių su teisėjai, kokia tai turėjo įtaką rungtynėms? Nu, teisėjai visą laiką yra teisūs, nu nieko nepakeisi. Reikia susitaikyti su to ir žaisti, taip kad mes stengiamės su jais mažiau diskutuoti ir mums to netas nepakenkia. Po pirmojo reguliaraus sezono etapo antra vieta lygoje tenkina? Be jokios abejonės, tenkina. O kokie būtų tikslai tolimesnėms etapams? Visą laiką siekiame maksimum. Nu, visų pirma, norim patekti finalinį ketvirtą, o jau tenais kaip seksis, kaip sakoma. Sportas yra sportas, kamuolys apvalus. Jo labiau, kad šitoj lygoje visos komandos neprognozuojamos ir apylygės. Nesvarbu, kad jo stovi aukštesnėje vietoje ar žemesnėje. Su visom reikia žaisti ir gan sunkiai. Ignas Ryla po truputį jau grįžta ir reikiuojate, kada galima tikėtis ir Černecki išvysti vėl ant parketo. Ignas po biškiuką atsigauna, Tomas turės operaciją ir čia viskas priklausys nuo gydytojų. Kaip jie pasakys, mėnesis, gal mažiau, bus matyti. Taigi, ko jūsų nuomonė treneri priturko šiandieną iki pergalės? Kietos pradžios rungtynių, nes pradėjom labai minkštai ir praleidom begalę pigių taškų ir disciplinos, kurios rungtynių pradžioj iš vis nebuvo. Likau nesuprastas, ką mes rungtynių pradžioj darėm aikštelėje. Daug ginčių, daug emocijų, kokią įtaką tai turėjo rungtynėms? Na, žaidžia lyderiai ir natūralu, kad čia ramių rungtynių neverta tikėtis. Kaunomės už savo komandą, ne prieš teisėjus už savo komandą ir siekiam pergalės tiek mes, tiek varžovai. Jūsų komanda yra šiek tiek išretinta traumų, kada galima tikėtis tiek Valukonio, tiek kitų žaidėjų sugrįžimo? Truko, galima sakyti, kad truko tų žaidėjų, bet ne tame esmė šiandien. Šiandien mes pralaimėjom lentą po krepšių ir visos priežastys yra mumise, o žaidėjai grįžti ten silpnos traumos yra kitą savaitę, mes juos jau turėsim. Šiomis rungtynėmis baigėsi pirmasis reguliariaus sezono etapas, gal porą žodžių apie visą sezoną? Na, sezono visi taškai dėsis sezono gale, balandžio mėnesį. Žinom, ko trūksta, dirbam tą linkmę, žingsnis po žingsnio. Manau, tikrai nestovim vietoj, tą mato ir varžovai ir tikrai sieksim gerinti žaidimą netolimoje ateityje. Ar galima tikėtis dar kažkokio papildymo, ar sugrįš legionierius iš Jungtinių Amerikos valstybių? Mes pasitikim žaidėjus, kuriuos turime ir tuo tą tikrai tęsim toliau, o dėl legionieriaus iš Amerikos jisai grįš tik tuo atveju, jeigu kažkas susitraumos.